žinai, kaip baisu, stipriai užkrečiamas, trigubai mutavęs, SARS-CoV-2 variantas sparčiai plinta Indijoje ir kelia nerimą viso pasaulio mokslininkams. Nes šalis, kaip tik pradeda žengti iš karantino, nerimą kelia ir man. Pasaulio sveikatos organizacija priskyrė viruso atmainą prie susirūpinimą keliančių variantų. Angliškai variant of concern, nes įrodymai demonstruoja, kad šis štamas yra labiau perdodamas ir galbūt mažiau atsparus mRNR vakcinoms. Nei kiti variantai, Arnai. Ragas, ragas, viskas. Sveiki, mėlyjeji! Šeštadienio kontrolinis šūvis ypatingai apsaugotas, sterilus prieš trigubai mutavusi virusą. Avumen. Bet pasaulio sveikatos vadovas, nu tas neištariamų vardų, pasakė, dėmesio, Gintarai, žiūrovai, antrieji pandemijos metai bus dar blogesni negu pirmieji. Turtingas valstybės jis ragina persigalvoti. Įsivaizduoji? Apie trečiosius metus jis nieko neminėjo. Supranti, jisai paragino turtingas valstybės padovanoti vakcinų skurdiesiems, o ne pereiti prie vaikų skiepijimo kompanijai. Vienu žodžiu, mūsų laukia ilgi, liūdesio pilni ir sunkus metai. Antrieji, tretieji, ketvirtieji, penkioliktieji. Taip, tol, kol mes nenueisime į kapus. Čia šiek tiek striptizo laidos pradžiai. Ne, čia ir Baidenas, ai, Faučius sakė, viena kaukė gerai, penkios kaukės dar geriau, šešios kaukės iš vis nuostabu. Tai mes prieš trigubą virusą... Aš iki laidos galo, žinok, turbūt jas nusiimsiu. Narpliosiu tas kaukės. Nu ką, šūvių turim visai, žinokit, nemažai. Tai matote, pasaulio sveikatos organizacijos vadovas paragino turtingasias valstybės padovanoti virus, tai yra vakcinas kitiems, kad tu ten tiek prisirakalios. Nusimk tos sakinius, atsikabink. Va, matote, va štai yra sąmoningo piliečio veiksmas, kadangi jis tiek apsisaugojo, kad dabar negali nusisaugoti, nežinau, kur tu ten vėl prisiklėjęs. Tai va, tas pasaulinės sveikatos organizacijos pasiūlė turtingosioms... Kam atnešė lipnių kaukių? Taip, turtingosiom valstybėm dalintis vakcina. Ir tu įsivaizduoji, Gintarai, Lietuva yra tokia turtinga valstybė. Mes taip neturime kur dėti pinigą, kad Lietuva 200 tūkstančių vakcinų skyrė Moldovai, Sakartvelui ir Ukrainai. Tai varnai. O dar Lietuva yra numačiusi Moldovai skirti papildomai 11 tūkstančių skiepų dozių nuo koronaviruso. Kai bus paskirstytos likusios dovanojamos vakcinos, turėtų būti nuspręsta artimiausių metų. Aukcionas turbūt bus. Bet supranti, aš nesuvokiu vieno dalyko. Čia mes ant durniaus ribos, žinok, balansuojam. Visi kodėl šaukia... balansuojam? Tu juokauji, optimistas. Mes jau senai nuvirtę nuo tolino, žinok, tą kitą pusę. Tasgi. Čia suona. Nu tas, kaip jo. Kur kartais jo vaidmenį perima Šimonytė, Pišas. Šimaš, užkrito tą vardą. Jo, jisai sako, kad... Nu, sakyk Šimonytė, gi matėjai užrašas. Šimonytė, Šimašis, ten bilekas. Jis sako, kad jam trūksta vakcinų, jis negali skiepyti Vilnius jodoj zonai. O dabar staiga 200 tūkstančių atiduoda. Bet mes turtinga valstybė esame. Labai, labai turtinga. Todėl mes norim būti pirmose gretose tų, kuriuos minėjo tas neištariama pavardė. Taip. Mes dovanojam, kad ir patarkitko, ką pasakė Nausėda apie tas vakcinos dozės Moldovai. Tai padės vykdyti vakcinacijos procesą, kuris čia dar kol kas yra ganėtinai chaotiškas. Čia pas Gucūlus. Taip. Pas Gucūlus. Taip. Vyno privarė jam
ta vakcina 100 metų nes nereikalinga. Mes, klausyk, mes visiems turim kitokius pavadinimus, ne? No. Baltarusius mes gudais vadinam. Gruzinus sakartvelais, moldavus gucūlais. Nu, o kaip jūs taip? Ne, nu tiesiog mes esame turtingi. Tik nesaky, žinai, nesaky, kaip latvius vadinam, nes uždarys mus. Neuždarys. Neuždarys? Aš, mano pats geriausias draugas gyvena Rygoje. Aiger Gravers. O tai čia ne aš? Tu antroji vietoj. Nu, gerai. Kitu yra trečioji vietoj. Ne, jūs visi pirmą, trečią dalinatės. Nu, o, bet, čia geras. Jo. Jisai gyvena Latvijai. Ir mes su juo draugaujam ir po šiai dienai aktyviai, ir reiškia, Jumpravos pagrindinis vokalistas. Žinau, tai, žinau apie ką. Jo, Mamontovas yra nulis Lietuvoj palyginus prieš Graversą Latvijoje. Bet Mamontovas yra patriotas. Medalininkas, dievai nematė. Tai aš Graversą jau nežinau kiek tu, 30 metų ir vadinu Zirga galvą. Ir po 10 metų mūsų artimos draugystės jis paklausė mane, sako, klausyk, kodėl lietuviai mus vadina Zirga galvą, nu Žirgo galvom. Sakau, Gravė, patikėk manim. Neturiu atsakymų. Bet mes nieks nežino, Marna, iš aš tikrųjų. Aš net nežinau, kodėl mes vadinam jos irgi galvą. Nu, dievai nematė. Gal gerai skamba. Bet čia dabar grįžtam prie šūvį, reiškia, Nausėda, mes dovanojam, čia ten anūko nuotrauką dovanojam, tas vakcinas Sakartvelui, Moldovai ir Ukrainai, Šimašius verkė, Visockas šaunuolis pasakė, va, dar laikosi. Pišui, dar laikosi. Bet tu matėjai, kaip Pišas jam grasint pradėjo. Taip. Ten jau atviras grasinimas. Mobinguot. Šiaulių mera Artūrai Visockai, būkit žmogus, nepasikarkit arba po traukiniu nešokit. Dar kol kas... Šiauliuose didelis geležinkelio mazgas. Beje. Taip, o tu paskaitai, kad po to, kai pasitraukė iš gyvenimo, privertė pasitraukti Šiaulių ligonės administraciją, tą mergaitę pasirodo prieš kelias savaitės po traukiniu Kaune rezidentė šokė. Taip, taip. Taip irgi taip. Tokia keista mirtis. Ir nieko, ne, čia nereikia, nei Pišui. Apie kasininkas tikriausiai nesuvokia, kas yra mobingas. Žiūrėk, jisai guli dabar apkasuose, kovoja su koronavirusu. Su kokia koronavirusu? Mes atiduodam. O tu dar žinai, dėl ką mūsų tas džiaugiasi? Kai aš pamačiau nuotrauką, kai jisai... Bet koks tu jį panašus? Bet koks tu keulė, Gintarai. Ir dar tu pirmą, trečią vietą su Graviu ir dar su vienu dalinies. Jau krentu į ketvirtą. Jo, šeštą. Suprantys. Dėl ko jisai džiaugiasi? Šią savaitę Šimašius pristatė komunistinio pasaulio viziją, kaip sovietiniai rajonai pasikeis. Ir, nu, Vilniaus mieste, kai ten bus parkai, ten Jėzus Marija. Ir kai aš pamačiau už Šimašiaus nugaros susisukusi pakalnį. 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 Va šitai, aš supratau. Va, sovietinių rajonų gyventojai. Va, Pašilaičių Šeškinės. Va, Justiniškių, Viršuliškių, Karoliniškių. Va, Žirmūnų, jūs ką matysite. Išlups. Visas likusias žalias vietukes ir sukiš daugiau. Kotedžiukai. Žinai, kaip tai vadinasi sutankinimas. Sutankinimas. Tai vadinasi sutankinimas. Taip, kad jūs... Nuo žodžio tankas. Kaip mes nusikabinom makaroninės kaukės nuo ausų, tai jūs nusikabinkite Šimašių... Lembavos nusikabinau tas kaukės, glausia dėsiu iki laidos galo. Jo, matėjo gyventojai. Ne, ai, kur mes sustojame? Žiūrėk, tai... mes sustojame, kad vis dėlto yra ir teigiamų naujienų, kalbant apie... Vakcinas. Jo, tai šūvi vis tiek kalam, kad tai duodam 200. Patiem trūksta, bet kadangi... Tu, Gintarai, klausyk, tu man pasakyk, o čia negali būti sąmokslo teorija. Juk mes perkam vakcinas, taip? Ne, sąmokslo teorija būna ketvirtadienis. Bet, žiūrėk, mes perkam vakcinas, taip, Lietuvagi perka taip, vakcinas. Taip. Ten kasininkas išrašinėja kasos paėmų orderius. Ministeris... Ir daug nulių. Ir daug nulių. Vat nulius jisai suvokia. Ja. O tai kas nulių nesuvokia? Aš pradėjau suminti, paskui galvos durnius šnekant. Tai jo, smegenys jau, aleliuja. Suvokia, mes perkam. Užsidėk aukę. Taip. Padės. Žinau, gal tikrai neištekės. Suprant. Mes perkam vakcinas, ne? Taip. Perkam. Lietuva perka. Taip. Moka pinigus. Mes viską perkam. Jo, moka pinigus Pfizeriui, Modernai, AstraZenecai. Visi mokam. Mokam. O dabar įdomu man, o čia mes dovanojam tiem Moldovom, Sakartvelam taigi ir Ukrainam. Taigi čia rytų partnerystė. Dovanojam. Nu, tai koks tu partneris, jeigu tu parduodi? Tai čia būtų rytų verslas. Velniškai turtinga šalis esame. Tai džiaukis. Jo, ne, čia vat ne, Mauricas buvo teisus. 8. Pasaulio stebuklas. Kaip pasakė Andriaus Užkalnio Faustą, mano papai yra 8. Pasaulio stebuklas. Faustą,
Tavo papa yra 12-as, mano žmonos papa yra 8-as pasaulio stebuklas, Rasos papa yra 9-as pasaulio stebuklas. Aš įsivaizduoju, aš turiu lakę vaizduoti. O ten toliau... Tu, ne, mes grįšim prieš jo, taigi temą. Mes esam... Bet aš galvoju, čia vis tiek turėtų būti kažkoks biznis. Nu negali, gintrai, follow the money mūsų yra posakis. Arne. Nu negali mes pirkti ir atiduoti. Tai mes prie ekonomikos dar grįšim. Taip. Nu, tai gerai. Taip, apie teigiamas, apie tai žiūrėk, vakciną. Nu, yra vis tiek teigiamų. Vat pažiūrėk, pažiūrėkim nuotrauką. Vat kaip pasisekė vienai mūsų Lietuvos gyventojai, kuri pasiskiepijo ir pažiūrėkit, kokios jie atsiverė galimybės. 86 metų Aldona visą savo gyvenimą praleidusi vienkėmyje, susivakcinavusi, turės galimybę eiti į barus ir keliauti, Arnai. O mes ant vakcinų stumėm. Mes 80 jinai ir gintarai pilnoj seksualiniai potencijai jinai galės dalyvauti svingerių vakarėliuose kadangi Armonaitė pasakė plaukioti ar ne atsiprašau plaukioti pramoginiais laivais taip nes tai viena iš galimybių paso Ir gyventi viešbutyje su atskirų ūkinių vienetų. Taip. Aš tau dėl to dalyvauti svingerių vakarėliuose. Nu, nebent jos diedukas irgi ten, tarkim, 86-90 metų jau yra visiškai seksualiai neįgalus. Tai bet moteris ten turbūt ir po vieną gali. Bet 86 metai, tai... Bet galimybės ar neatsiveria neribotos praktiškai. Taip, ir ypatingai 86 metų močiutei. Nu, 85 tai, manai blogiau jaustų. Irgi gerai, ir 78 irgi galėtų neblogai. Į kokį bariuką nuvaryt, margaritą išaut. Ačiū, piš, ačiū, kudlotoji, už galimybių pasą, kuris įsigalios 24 dieną. Dėkoja jums 600 tūkstančių Lietuvos pensininkų, kurie turi milijardinius slainikėlius pinigų ir dabar tik laukia. Pasikasę. Jo, pasikasę ir tik tai laukia to momento, kad gaus į telefoną QR kodą ir varys į barus. 15 gramų į mirtis. Sodrai atlaisvinimas. Arnai? Atsiprašau. Taip. Ar tu girdėjai frazę Rusai puola? Nu, a pagal apie kažkur, Rusus... Kažkur girdėjai. Kažkur, bet tai truputėlį gal mes dabar grįžkime prie to, kad tas pasas, gintarai, visgi jis yra diskriminacinis, neteisėtas. Arnai, čia net diskusijų apie tai nėra. Prieštaraujantis konstitucijai, ką beje pasakė ir Europos taryba, pripažinusi, kad negalima diskriminuoti dėl pasų ir dėl visuomenės segregacijos. Žiūrėk, Arnai, jeigu kalbant apie nelegalus, ne, tai ne vienas konstitucinio teismo pirmininkas mūsų yra nelegalus. Mūsų buvęs operacijų vadovas Veryga teismo sprendimu pripažintas nelegaliu operacijų vadovu. Ir nu, logiškai galvojant, turėtų būti taip, kad jo visi sprendimai yra neteisiški. Ir tarp kitko, ar tu žinai, kad galų gale kažkaip baigėsi jau matomai ir liepto galas Žalimui, kuris jau daugiau negu metus yra nelegitimus? Žinok, aš manau, kad tas lieptas dar toks, žinai, kaip Palangos tiltas, lyg ir yra, bet galas dar toli. O aš tau pasakysiu, kad aš galvoju, kad naujasis, kurį kiša Čmilytė, Mizaras, kaip teisininkas, jis tikriausiai yra geras. Aš nesu Taip, mes girdėjom apie jį labai gerus atsiliepimus, Arnai, vat, profesorius Nekrošius, akademikas, labai gerai apie jį atsiliepė. Ir, ir aš noriu to pasakysiu, kodėl jį 100% patvirtins. O tu jau žinai, skaitė rytojus laikraščius? Ne, 1000% jis įstikinęs. Kadangi jisai nepatvirtins teismo sprendimo, kuriuo Veryga pripažintas neteisėtai ES operacijų vadovo pareigas, iš ko išplaukė jo visi sprendimai yra neteisėti ir panašiai. Paklausykite, ką Mizaras sakė lygiai prieš metus, 20 metų gegužės mėnesį. Manau, kad kiekvienoje valstybėje Europos ir Europos Sąjungoje, vakarų taip pat Europoje tikrai bus ilgainiui diskutuojama ir ginčiamasi, ar nustatyti ribojimai, ypatingai ūkiniuose santykiuose, buvo proporcingi. Ir net Lietuvoje galima būtų kelti klausimą, ar jie tuo metu, kai buvo nustatyti, turėjo įstatyminį pagrindą.
Nes mano vertinimu, vyriausybės nutarimas 2020 metų kovo 14 dienos įvedęs ekstremalią padėtį ir karantiną, dalyje draudimų, ypatingai tų, kuriais uždraudė eilę ūkinių komercinių veiklų, verslo veiklų, o taip pat ir kai kuriuos kitus ribojimus, ypač kirtimą valstybių sienų. Na, mano vertinimu, neturėjo įstatyminio pagrindo, nes nei civilinės saugos įstatyme, nei užkrečiamųjų lygų kontrolės profilaktikos įstatyme tokių draudimų nėra numatyta. Kas yra juokinga ir paradoksalu, kad civilinės saugos įstatyme, kuriuo remiamasi, įvedant karantiną ir paskelbiant ekstremalias padėtį, yra sakoma, kad turi būti elgiamasi taip, nustatant pareigas žmonėms, ūkio subjektams, arba numatant tam tikrus reikalavimus. Elgtis reikia taip, kad nesutrikdyt įprastos gyvenimo tėkmės ritmo. Užkrečiamų lygų įstatymai yra sakoma, kas yra karantinas. Karantinas tai yra na, tokia tikrai išimtinė padėtis, kai gali būti nustatomos specialios gyvenimo, darbo, poilsio, tam tikros veiklos sąlygos ir tvarka. Specialios sąlygos ir tvarka. Tai neugi jūs norit man pasakyti, kad kai aš nustatau apskritai absoliutų draudimą užsiimti veiklą, atlikti tam tikrą veiksmą, tai čia yra nustatymas specialių sąlygų ir tvarkos. Na, aš manau, kad tiesiog yra paneigiama pati teisė ir veiksmas kaip toks. Nes nustatyti specialias sąlygas ir tvarką, tai reiškia neuždrausti pačios veiklos, o tik nustatyti ribojimus tam tikrus, bet tu leidi veikti su tam tikrom specialiom sąlygom. Tai link ko aš lenkiu, jeigu kažkas norėtų kvestionuoti teisėtumą paties tam tikro veiksmo sprendimo tam tikroje dalyje, manau, kad būtų labai įdomus fundamentalaus pobūdžio teisinis ginčas. Tai va, pagrindinės frazės, negalėjau uždrausti sienų kirtimo, negali būti absoliutus draudimas. Tais įsakymais, kurie buvo priimti praėjusiais metais, buvo paneigta teisė ir veiksmas. Čia viskas mizero žodžiai. Taip, taip, aš girdžiu. Ir negalima savo įsakymais sustabdyti įprasto gyvenimo ritmo. Taip. Ką padarė Gintarai atėjus? Piš! Aš manau, kad piš turi daug problemų. Dar daug. Todėl, kad mizaras, kuris jau galimai yra Konstitucinio teismo narys, ar ne? Taip. Pradžiai. Jisai pasakė, karantinas yra išimtinė padėtis. Arnai, tai ar gali būti išimtinė padėtis, kurioj tu gyveni pusę metų ir piš aiškina, kad karantinas bus ir vasarą, ir per kalėdas. Tai kokia čia po velnių yra išimtinė padėtis, Arnai? Tai reiks sukeist arklius vietom ir sakyti, išimtinė padėtis yra tada, kai nėra karantino. O karantino metu galima skaniai vokti, nes negalioja viešųjų pirkimų įstatymas. Arba... Čia yra pagrindinis dalykas. Taip, tai visi bet tą tai supranta. Supranti, piš anot, štai mizaras paaiškino gegužės mėnesį, pažeidė viską. Sakė, negalima neleisti skirsti sienų. Taip. Ką piš padarė? Kranas 13 cm, neįsikišai pagalio į nosį, atvykti į Lietuvą taip, negali. Taip. Taip. Įprastas gyvenimo ritmas sustabdytas. Visiškai sustabdytas. Absoliutus draudimai yra. 4 mėnesius neveikia nei viena parduotuvė. Tai tuo mizaras pasakė, paneigiama teisė ir veiksmas. Kaip tu galvoji, Gintarai, kodėl aš pasakiau, kad jį 100% patvirtins? Arnai, toks šviesų žmogus negali būti nepatvirtintas. Aš pavyzdžiui manau, kad šitas... Vyras, tapęs Konstitucinio teismo pirmininku, iš principo pakeis Lietuvos teisinę sistemą. Tu paklausi, kaip jis protingai kalba. Jisai labai protingai. Kaip jisai gražiai mintis dėlioja. O kodėl aš negirdėjau... Koks tekstas, Arnai? Tai gerai, Gintarai, kodėl aš negirdėjau jo dabar kaip kandidato komentaro... Gal nieks nepaklaus, apie, Arnai? Nu, kad 1, 2, 3, apie tai, ką daro piš. O galbūt jam pasakė, tylik, jeigu nori būti teismo pirmininku. Kas galėtų paneigti? Tai va.
Ir tu bet nori, aš juo tikiu, ar jis man labai patiko. Tu nori pasakyti, kad jisai atėjęs iš karto pasakys, kad viską, ką darė Piš, yra neteisėta? Arba nusižengia konstitucijai ir, ir žmogaus teisė? Tu žinai, Arnai, no, Gintarai. Aš augau tokioj Vilijampolėj, žinomam tokiam Kauno rajone. Slabotkiai. Nu, yra ir kas taip vadina jo. Tai ten vienas pagrindinių išgyvenimo dėsnių buvo, tu turi atsakyti už tai, ką kalbi. Nu, žiūrėsime. Aš esu įsitikinęs, kad Mizaras dabar tylės, kaip vandens į burną prisisėmęs. Bitį gautų tą postą. Tai mes jo paklausim, ar ne? Tai čia šūvis toksai nekontrolinis, o toks. Pro ausį, kad žinotų, kad mes stebim, kaip Ilja Muromiečiai. Taip. Baltosios pirštinės. Taip, taip. Baltosios pirštinės. Bet mus dar vis puola. Puola. Taip. Bet dabar, Arnai, tu gali jau nebebijoti. Žinai, kodėl? Taip. Pažiūrėkime nuotrauką. No. Ir čia turėtų tikriausiai būti... Lietuvos specialiosios pajėgos atnaujina savo ginkluotę naujais ir mirtinais, Arnai, pabraukiu, mirtinais vokiečių automatais. Nes visi kiti iki šiol buvę automatai, jie yra, žinok, nemirtini. Tave nušauna, o po to atšauna atgal. Arba kaip su tazeriu maždaug. Tave nušauna, bet tu vis tiek bėgi toliau. Taip, kaip filmuose. O vokiečių automatai yra mirtini. Taip. Nu, mano galva... Tave nušauna, o tu bėgi atgal, netoliau. Mano galva po mašin pistolė 40, MG 43 ir Šmaiserio nieko doro vokiečiai ir nėra sukūrę. Kitko, negaliu nei patvirtinti, nei paneigti, nes nesu tai nežinau, Algis Ramanauskas greitai. Aš amžinatilsi Kalašnikovo MK47. Jam, tai ten replika yra. Ar ten yra Šmaiserio replika, nes labai neteisingai visi sako, įsivaizduoja, kad Šmaiseris yra štai tas, vat, žinai, tas klasikinis vokiečių automatas, kur filmuose rodosi. O čia yra žvalgybinis desantininko automatas, mašin pistolė, pistoletas, automatinis pistoletas 40. Žodžiu, Arnai, gyvenk ramiai, mes turim mirtinų automatų. Nu, aš suvokiu, kad ten koks nors ten rūsų automatai yra nemirtini, amerikono M16, M16, irgi tikriausiai, ūzai nemirti, bet... Bet mesgi perkam, kas geriausia, Arnai. Taip, na, bet grįžtam į Lietuvą. Grįžtam į Lietuvą. Mums bilė tik pinigus išleist. Man labai, žinai, patinka dabar visas tas šaršalas, aišku, dėl maršų. Ir kaip yra įdomu, ten, nu, gražus renginys, gerai padaryta, bet jo pagrindinis kritikas, ar tu gali ką nors apie jį pasakyti, apie mūsų žmogaus teisų komiteto pirmininką? Arnai, aš galiu pasakyti, kad jis yra puikus pavyzdys, kaip žmogų pakeičia valdžia. Vat, pažiūrėkite į nuotrauką, kurioje jūs pamatysite, kaip pavyzdžiui 2021 metų balandžio 10 dieną Raskevičius mums atviravo, nes jis pasirodo augina su dviem moterim sūnų. Apie žmonių įvairovę turi būti ugdoma nuo mažens. Arnai, tai tikrai buvo labai patrauklu, nes jis susilaukė ne 2260 komentarų Delfyje. Arnai, nepraėjo nei apie mėno... Apie ką turi būti nuo mažens? Apie žmonių įvairovę? Apie žmonių įvairovę. Nes kai yra, tu turi dvi moteris ir dar augini sūnų, ir dar esi profesionalus gėjus, ir dar esi Seimo narys, ir dar esi žmogaus teisų komiteto pirmininkas, tai čia tokia mišrainė, kad ten tik majonezo dar užlietant viršaus ir galima valgyti. Ir man dabar kyla... Palauk, Arnai, ir žiūrėk, ir praėjo mėno... Po jo išrinkimo? Ne. Nuo to jo išpažinties, taip. Ir 2021 metų gegužės 10 dieną, tai yra lygiai praėjus, gal jisai, žinai, turi sutartį su Delfi, kad kas mėnesį jisai poziciją padėlioja, nes, nu, keisti sutapimai. Jisai pareiškia, norėčiau prisipažinti, kad irgi esu už tradicinės vertybės. Tai žiūrėk, dabar... Palauk, tai... Nu, pažiūrėkim nuotrauką. Ne, dar kartą tą nuotrauką žiūrim. Gerai, tai ką reiškia jo supratimu tradicinės vertybės? Nu, pažiūrėk, Arnai. No. Norėčiau prisipažinti, kad irgi esu už tradicinės vertybės. Tai aš bandau patikėti, kad
Laisvės partija dar kurį laiką pabūs valdžioj, tradicinė šeima bus vyras, dvi moteris ir vaikas. Arba vyras, keturios moteris ir du vaikai. Ar aš neteisus? Ne. Arba vyras ir trys vyrai. Ir 16 vaikų įvaikintų atimtų pagal Šakalienės prastumtą įstatymą irgi galimybė yra. Bet aš to pasakysiu, žinok, čia viskas yra relatyvu. Tu įsivaizduojat, mokslas, reiškia, visi tie, kurie tiki mokslu, tiki, kad yra 72 lytis, taip? Taip. O visi tie, kurie tiki, kad žemė yra plokščia, netiki mokslu. Tai bet aš nežinau, kur tada yra daugiau tiesos, ar kad žemė yra plokščia, ar kad yra 72 lytis. Aš manau, ir tas tai čia lygiai taip pat apie tas Arnai, tradicinės tas, šeimas. Ir tas yra nesąmonė, bet kažkada savo socialiniam tinkle buvau įkėlęs mokslininkų tekstus 2013 metų ir dabar apie imuniteto stiprinimą. Tai 2013 metais mokslininkai mums sakė receptus kaip tvirtint, o dabar paaiškino, kad nėra jokio imuniteto stiprinimo. Vienintelis vaistas yra, žinai kas, vakcina. Šikna, visur. O ne vakcina. Čia kitaip ir pasakyti aš negaliu. Ar ne, šikna yra ne vaistas, o gyvenimo būdas, taip. Nemaišyk. Ne mano. Nu ir ne čia mano. Čia tradicinių vertybių puoselėtojų. Bet aš man sakysiu, to, jisai žinokis nelaimingas yra. Jis jau savaitę aiškina, kaip jį gazdina. Jo šeimos narius, jo draugus gazdina. Palau, tas dvi moteris ir ta vaiką gazdina? Matomai, nes jis taip prašė, kad jį žiauriai gazdina. Čia žemas lygis, nes, moteris ir vaikus gazdina. Atokio šaršalino, Latga Agata pasišiaušė ir pasakė, kad draudžiama transliuoti tikriausiai amžinatilsi Vytauto Kernagio dainas per tą šeimų maršą. Nu, matomai, turėjo omenyje. Ir Jeva Narkutė pasisakė. Kas ta tokia yra? Tokia, jis sako apie save, kad jis dainininkė. Tai negirdėjęs tokios esu, kas tai yra Jeva Narku. Bet jie draudžia, žinot, aš ir pasakė, ir paaiškino, kad amžinatilsi maestro būtų prieš. Nu, mėlėjai mano, su maestro esame pasėdėję ne vieną kartą ir ne vieną valandą. Ir aš manyčiau, kad maestro kaip tik nebūtų prieš, jeigu šeimų maršas naudotų jo dainą šūkio štautą. Garantuoju aš. Bet aš žinau, kodėl jie čia taip užsiputojo ir pratrydo. Sunelis, amžinatilsi maestro, kur sėdi, Gintarai? Seimuke. Ko pas ką sėdi? Pas baltasias pirštinės. Pas konservatorius. Taip. O kai rezoliucija balsavo prieš šeimų maršą tiek antradienį, tiek ketvirtadienį. Tas pats Kernagis balsavo prieš, tai va kur tėvas kapuose vartosi, duodu čia vat aš savo žodį, Latgos, Agatos ir taip toliau. Na, bet eidami linksmiau, supranti. Mes kur, dabar... prie ekonomikos? Ne, nu tai tu įsivaizduoji. Taigi pas mus linksmiausia tema yra ne, linksmiausia, ekonomika. Ne, tokia linksmai trumpa tema yra apie tai, kad karai vyksta tenai, Europos reikalų komitetas, ten tas Matukas Maldeikis, tenai traleleta, kalasi su prezidentu. Ir jau čia penktadienį įsijungia visa žinis gurų politikos, literatūros, istorijos, lingvistikos, ekonomikos, pasaulėžiūros, pasaulėjautos... Landsbergis įsijungė. Ne! Arkadijus Vinokūras. Aš tau rimtai sakau. Klausyk. Tu įsivaizduoji, kadangi prezidentas paskelbė arba užsakė savo apklausas, kuriuose buvo parašyta, kad 80% Lietuvos gyventojų pritartų Seimo nario atšaukimui iš Seimo. Virš 80%. Mm. Čia iš karto Čmilytė Nilsen Čmilytė. Nei viena demokratinė šalis to nesuprastų, to nepadarytų. Nu, Čmilytė pas mus irgi visų galų specialistė, kaip ir Vinokūras, kuris išviduriavo štai tokį straipsnį. Įsivaizduok. Viena, kai šito reikalauja koks gatvės fašistėlis, matomai, Vinokūras turėjo omenyje Orlauską, kuris dabar taip vadinamas, kurio blevizgas būtų galima nurašyti kvailumui,
čia jeigu reikalauja atšaukti Seimo narį. Bet demokratinės Lietuvos prezidentas, taip suformuluotų klausimų Gitanas Nausėda, išsivalė kojas į Lietuvos konstituciją. Artimiausia mintis apkalta. Kita, gal žmogus buvo paveiktas chemtralių. Esu linkęs dėl chemtralių nesiginčyti. Kalbėjo viešpats Vinokūras. Įsivaizduoji? Nu, prašau. Kodėl ne Bintokūras? Ne kitaip. Nu, prašau, Gintarai. Prašau. Bet tai žiūrėk, kiek žmonės sau leidžia, ką? Taip. O, ir... tai kur, o kur ta policija, virtualus patrulis, kur, nu... E-policija. Kur E-policija, kur mes vakar tiesioginiai transliacijai pacitavom komentarus prieš šeimų maršą, prieš apie žmonės organizuojančius ir prijaučiančius. Nei vieno E-policininko. Čia Vinokūras sako, kad prezidentas yra apdulkentas tuo chemtraliu ir nieko ir patenkinti. Ir Delfis jis spausina kaip velniškas specialista. O tai žiūrėk, yra tokia, žinai, dvaro freilina Urbonaitė. A, yra. Žinai, ne, tokia, žinok, tarp, kartais su akiniais, kartais be akinių. Simpatiška tokia simpatiška mergytė. Politologija, man tai buvo keistai, bet kad jinai dabar jau taip visiškai palikus tik tai lūpas iš tos kilutės. Nu tai panau, Karnai, nu tai Mykolo Riomerio universitetas prie visos pagarbos, tai žinai. Nu, jo, ir Janeliūnas ten yra. Nu žinai, ne, jo, ne Janeliūnas kitur kažkur, man atrodo. Baigės jisai jį. A, nu žiūrėk. Ir dar, man, tai ar ne Riomerio universitetas. Žinai, ką išbūrė? No. Žinai, kol Nausėda padarė tas apklausas, kad galėtų gauti antrą kadenciją. Neklausk manęs logikos, nieko neklausk. A tai kodėl Vinokūrui neatrodo, kad ta Urbonaitė chemtreilų yra paveikta? A, čia geras klausimas. Tai va. Na ką, mėlyjei, linksmoji dalis. Amerikietiški kalneliai. Ekonomika. Nebėra Lietuvoje ekonomikos. Nebėra. Mes nežinom, kas Kuodis daro, susikimų ministras. Atsimenu pavardę. Mes... Norėjau tavęs paklausti. Jo, jo, jo. Aplenkiai žinau, mane. Žinau, aplenkiai ką, mane daro pi, ką daro Pišas, neaišku, ką daro Moki Veži. Ką daro Moki Veži, aš to papasakosiu. Ką? Ką daro Moki Veži, mes dabar esame... kosmoso ekonomika, kuriai vadovauja kosmonautė Aušrinė Armonaitė Armstrong. Drebėk maskai. Drebėk maskai. Savo tą spaceshipą tu gali susikišti į tarpukojį ir į Nevados dykumą, nes Armonaitė Armstrong dabar naujas Lietuvos ekonomikais gairės nubrėžė. Pirmoji tavo. Arnai, aš noriu nuraminti visus Lietuvos gyventojus, nes... Žinai, kodėl Lietuva taip skuba tapti asocijuota Europos kosmoso agentūros nare? Ar žinai? Ne. Todėl, kad jos piliečiai dar šiemet galėtų dalyvauti astronautų atrankoje. Va taip, mėlieji. O dar Armonaitė Gintarai pasakė, jų, kad mes visi esame psichiškai nesveiki, apsirūkę binto. Čia mano laisva interpretacija. Binto kūrai. Taip. Žinai, kodėl? Todėl, kad mes prieštaraujame Stambulo konvencijai ir partnerystės įstatymui. O kaip tai su kosmosu susiję? Labai paprastai, nes mūsų yra kosminė ekonomika. Ir Armonaitė pasakė, kad diskriminacija kenkia ekonomikai. Netolerantiškas šalis palieka talentai. Šiuolaikinės progresyvios įmonės renkasi investuoti pirmiausia tose šalyse, kuriuose ne tik dominuoja draugiška verslo aplinka, bet ir egzistuoja pagarba įvairoviai ir žmogaus teisėms. Mūsų šalies ekonominis konkurencingumas priklauso ne tik nuo mokestinės aplinkos ar švietimo, dėmesio, bet ir nuo mažumų teisių apsaugos, lygybės ir bendro šalies mikroklimato. Vat, ar tai ne kosminės mintis? Žinai, Arnai, man dabar, vat, beklausant tavęs, atėjo tokia mintis. Aš mūsų moteriausybę suskirstyčiau į dvi grupės, tokias labai didelės. Tai viena grupė yra tie rimti bičai, kurie kasa pinigus. Kriptovaliutas. Tai ten, žinai, Anušauskas, tavo minėtas Kuodis, Moki Veži, kas ten dar?
Nu, Bilotaitė. Ne, Bilotaitė nekasa. Bilotaitė yra kitoj pusėje. O kitoj Navickas, pusėje... Navickas. Aplinkos jo, apsauga. Jo. Taip. Gentvilas. Nu, Simas, jo. O kita pusė yra vaikų darželis. Ir tu žinai, ką aš prisiminiau, o tu užkalbėjai apie kosmosą. 1994 metais nukrito iš Maskvos į Honkongą skridęs lėktuvas. Buvo variantas. Žuvo 75 žmonės. Tu žinai, kas atsitiko? Taip. Pilotas davė savo 15 metų paaugliui, va tokia maždaug kaip mūsų ministrai, pavairuoti lėktuvą. Prisimenu. Prisimeni? Taip. Ir ten buvo Airbus 320 laineris ir vaikas, tas paauglys, išjungė autopilotą. Tokio dalyko nebuvo net numatyta. Lėktuvas pradėjo kristi, jis nukrito, visi žmonės žuvo. Tai žinai, vat man šita mūsų moteriausybė primena to lėktuvo pilotus. Arnai, mes kai tiekšimės į žemę su tokiais ministrais. Tu neteisus. Tu neteisus. Kadangi mūsų kosminiai ekonomikai, aš iš viso nesuvokiu, kaip gali būti ekonomika susijusi su mažumų teisio apsauga, lygybės ir bendro šalies mikroklimato. Aš tau pasakysiu kaip. Europos Sąjunga, pameni, norėjo Lenkams nutraukti finansavimą. Už ką? Už tai, kad Lenkai norėjo padaryti vietas, kur nėra LGBT. Va to atsakymas į klausimą. Ar mes pinigus dabar uždirbam? Mes neuždirbam, ar ne, mes skolinamės. Taip. Tai va tau su nuotaika. Nu, jeigu spalviai bus su nuotaika, mes gausim pinigų. Jeigu spalviai bus be nuotaikos. Ir mūsų tol, kol bus kosmonautė. Piš, kiš. Bet kol bus Armstrong, reiškia, su kostiumais ir kosmoso space hubais prie valdžios, nenukris, kadangi ten nėra gravitacijos. Ten nėra kam pritraukti atgal tą jos staršipą, kišmiš. Aš tai norėčiau, kad jinai pati pirma supišu į tą kosmosą ten ir ten aiškintų, kaip ekonomika susijusi su mažumų teisėmis. Dar tu sakai, mes skolinamės. Gintarai, šiais metais mes skolinsimės labai nedaug, tik 5,7 milijardo eurų. Nedaug. Ten argi čia pinigai? Už 0,089% palūkanų. Čia ne pinigai. Visa kita mes gauname. Ir įsivaizduok, dar viena yra į Armonaitės Armstrong padėjėjos vietą, tai yra Gintarė Skaistė. Čia prisimeni, kur buvo kipišas dėl 2,2 milijardų įsisavinimo. Šią ir praėjusią savaitę tai buvo atiduota Europos komisijoje. Bet įsivaizduojat, reiškia, ką jinai pasakė, kad mes visi be reikalo, atsiprašau, parinamės arba garuojam. Prakaituojam ir garuojam. Garinamės. Garinamės, čia su actu. Garinamės dėl tų 2 milijardų. Ne, plauk, su bintu jau buvo, ne? Binto taip, kūrai buvom. Taip. Tai pasak jums... Dabar būsim acto garai. Gintarai, paklausyk. Šitos investicijos nėra vienintelės, durneliai. Nu, nesekit jūs tų 2 milijardų. Mums reikia. Jo sudaro tik 1/7 iš visų pažangai numatytų 16. Ką mes ruošiamės nupizdinti, ne? Ir įsivaizduoji, vat, cituoju Gintarės Skaistės. Tik gal dėl 1/7 nekeliam bangų, ar ne? Žiūrėkite, kaip iš mūsų tyčiajasi. Tiesiog šikamų man galvos į nieką. Daug kam atrodo, čia daug kam tai mums visiems, kad 2 milijardai durniams, išties, jo, išties yra keičiantis gyvenimą pinigų kiekis. Tai aišku, kad ne. Lemba, kai 2 milijardus gauni, tai ne. Niekas jau, šūdas, niekas. Ką čia, 2 milijardai, kaip čia, kas ten Italija, ar kas ten nubaudė Google 128 milijonais dolerių bauda, kai Google tenai 128 milijardai kapitalą, žinai, tai čia kaip 10 rublių. Tai dar kartą kartoju. Daug kam atrodo, tai yra man tau, kad 2 milijardai išties yra keičiantis gyvenimą pinigų kiekis. Bet jei padalinsi kiekvienam Lietuvos gyventojui, gautųsi, kad kiekvienam tenka vidutiniškai po 800 eurų. Taip, kai kiekvienam, tai šūtsi nieks, kaip sako žemaičiai. Nu, nėra 800 ar ne eurų nieks. Ne, kiekvienam. Tai, na, aišku, ten nuo kūdikio, bet supranti, Gintarė Skaistė, tai padalink kiekvienam.
žmonės tave ilgam atsimins. Bet kai 2 milijardus tu padalysi tik tai ne kiekvienam, o keliems baltosiams pirštinėms, tai aš suprantu, kad tau ir neatrodo, jog tai keičiantis gyvenimą pinigų kiekis. Na dabar prie to tavo mylimo skuodžio. Ten šūvis, tas irgi gyvaldo. Ne, nu tai Arnai, tu neliuką tą pameni, žiūrėk, pažiūrim nuotrauką. Taip. Turim pasiūlymą ministrui skuodžiui ir kelių projektuotojams. Žiūrėkit, koks nuostabus pasiūlymas. Ten kažkokie 6 milijonai strošiūnų tunelio, ar kiek ten tų milijonų. Neverta vark. Žiūrėk, padarai važiuojant pievom žiedą. Žinai, kiek žiedų įrengimas kainuoja? Wow! O kodėl vieną? Jų galima kas 10 km žiedus daryti. Galima. Kas 5. Galima. A ne? Drąsiai. Prie Rokantiškų kapinių toksai šūdžiedis buvo padarytas prie Šimašiaus. Tipo tulikas viduje stovė. Nu, va toks, žinai, šūdžiedis. 1,5 milijono, o nežinau, 20 kvadratinių metrų. Tai įsivaizduok, kiek toks žiedas vat kainuotų, ne, Arnai? Ne, skuodis tikriausiai. Bet tai irgi gintarai yra gyvenimui nereikšminga. Arnai, bet mes tada galėtumėm normaliai vasarą važiuoti į Palangą, ne? Grįžti iš Palangos. Tu pažiūrėk, dabar, kiekvienais metais knisa, kasa. Babkių. Nu, tai 16 milijardų yra. 5 dar su pusę pasiskolins. Nu tai dabar tegul daro tos ratus, tos žiedus. Taip, tar kitko, tu prisimeni, kai mes sakėme, kad Armonaitė mum užkilino, reiškia, Armonaitė Armstrong užkilino mum kibernetinės mūsų nepapūgos, o varnos projektą. Taip. Ten ta buvo už 900 tūkstančių, mes sakėm, už 400 atiduosime. Tai mes norime, mėlėjai, mūsų žiūrovai pasigirti. Parodysime kitam kontroliniam šūvį reportažą. Taip. Kur mūsų varna jau prie pabaigos. Ne, mūsų varna jau atidavėm, tu buvai matai gal tuo metu, kai izoliavaisi, aš ją atidaviau kiniečiams protestuoti. Ir Kinijai mūsų varna jau veikia ir su labai geru tikslu, ir su labai gerom pasiekmėm. Pakabinam ore šitą. Taip. Staigmena. Taip. Dabar šią savaitę mes čia keikiamės moki veži, tai išlindo. O, moki vėžį išlindo ir vėl apie ką, spėkit, mėlėjai, apie Astravo elektrą. Žiauriai mes jos nenorim. Pamenat, prieš kelis mėnesius mes kalbėjom ir ten jisai kryžium guli ant žemės, kad tik 4 milijonai niekingi ten už Astravo sumokėti elektrą, ne? Bet aš kaip supratau, dabar vos net ten apie 100 milijonų išeina per metus. Tai ar ne laikas bėgas, kai kliukai sukasi, bet mes žinom, kas dėl to kaltas. Žirgai. Klausykite. Citata. Šiandien vienašališkai taikoma Latvijos ir Estijos metodika, kuri netgi neturi teisinio pagrindo, sukuria dvi problemas. Viena problema yra ta, kad įleidžia Astravo atominį elektrinį pagamintą elektrai patekti į Lietuvą ir joje būti suvartotai. Seimo energetikos ir darnios plėtros komisijos posėdėje sakė Darius Kreivys. Taip. Antros problemos jis nevardino. Ne. Antra problema, iš kur jūs viską sužinot, lochai? Mes tyliai gaminam, gaunam tą elektrą, gaminam pinigus iš jos, o jūs uždavinėt kažkokius debiliškus klausimus. Taip, tai dar kartą pasikartosiu, kad ta pinigų suma 100 milijonų nėra keičiantis gyvenimą pinigų kiekis. Nei 2 milijardai, nei 100 milijonų, jis dar pagrasino, kad žirgus paduos į teismą. Gal apibendrinam taip, kad jokia pinigų suma, kurią pavogė dabartinė vyriausybė, nedaro įtakos jokiems gyvenimams. Ir dar ką jie ruošiasi pavogti. Žiūrėkite, yra trys paramos priemonės. Parama ekonominės veiklos pradžiai, pernai buvo 45 milijonai. Parama ekonominės veiklos pradžiai. Šiemet piš nustatė. Šiš. Kišmiš. Pišiš. Nulis. Parama verslo plėtrai. Pernai 23 milijonai. Šiemet 11. Parama investicijoms į žemės ūkio valdas. Buvo 77 milijonai. Žinai, kiek šiemet? 230 milijonų investicija į žemės ūkio valdas.
Tai yra parašyta, kad modernizuoti žemės ūkio valdas pagal užsibrėžtus kriterijus yra pajėgus tik tokie, nes tai nustatė Pišo Hebra, kurie valdo 1000 hektarų ir daugiau. Tai linkėjimai Kazimierui Starkevičiui? Ramūnui Karbauskiui, Kazimierui Starkevičiui, nes tokių yra tik 3-4. Tai tu įsivaizduoji, reiškia, kaip ruošiasi verslo plėtrai, šiš, investicijoms, šiš. Taigi Mauricas pasakė, ką mums ta verslo plėtra, jeigu mes ir taip gerai važiuojam, 8. pasaulio Ir tu įsivaizduoji, tas paukštelių mylėtojas Navickas apsimeta, kad nieko nežino. O kad jūs negalvotumėt, kad aš kliedžiu arba meluoju, pasižiūrėkite vieną prieš paskutinį reportažą iš Seimo. Klausimas žemės ūkio ministrui. Gerbiamas ministrė, pirmadienį pasiekė tokia slaptas susirašinėjimas iš jūsų ministerijos. Kiek tai yra tiesa, kiek ne, tai čia ir premjerė ir finansų ministrui būtų įdomu išgirsti. Jūs savo sprendimu, bent jau kaip nurodo, kad buvo parama ekonominės veiklos pradžiai. Buvo praeitais metais 74, paskiau 45 milijonai, jūs dabar skiriate 0. Parama verslo plėtrai buvo 23 milijonai, jūs dabar skiriate 11. Kai tuo momentu parama investicijas į žemės ūkio valdas buvo nuplanuota 77 milijonai, o jūs skiriate 230 milijonų. Kaip žinote, šitie pinigai būtų skiriami tik ypatingai stambiausiams ūkiams, didžiausiams ūkiams, tie, kurie šiandien valdo daugiau kaip 1000 hektarų ir daugiau kaip 1000 salių. Galių vieneto ir Lietuvoje, kurios galėtų dalyvauti rengti tokius projektus, yra 4 įmonės. Iš jų yra 3 Kaune. Kiek jums žinoma, kad jūsų viceministras dalyvavo susitikimuose, būtent darant įtaką, kad tie 230 milijonų atsirastų šitoje eilutėje, nes buvo nuimti pinigai nuo kitų. Jeigu tai netiesa, tai aš atsiprašau, tada kažkas mane suklaidino, pateikdamas tą informaciją, jeigu ne, tai prašyčiau, kad tyrimas kažkoks būtų. Ne, tai netiesa, nes tokio sprendimo nebuvo. Tai pirmiausiai. Ne, tai aš, jūs galite rodyti, nes aš tai net nemačiau to susirašinėjimo, tai tą galiu patvirtinti, nes nebuvo įtrauktas, o sprendimo tai nebuvo, nes mes, ką, na, aš jums galiu pasakyti, apie ką mes dabar pastaruoju metu kalbame, tai kalbame būtent apie būsimą investicinį strateginį planą, kuriame viena dalis yra susijusi su investicijos į namų valdas ir kokios proporcijos į kokius sektorius, tai dar nėra galutinė sprendimo, mes jį pristatysime, ką esam pažadėję, pristatysime kaimo reikalų komitetui, o kažkokie, na, o, kaip čia, oponacijos, kad buvo priimtas sprendimas, nebuvo, nes mes nieko nepakeitėm dabar. Ir kita vertus, sprendimai Žemės ūkio ministerijai priimami ne vienasmeniai ministro, o yra komisijos ir net tokio posėdžio nebuvo paskutiniu metu. Dėkui. Nuo šonį mikrofono Remigijus Žemaitaitis, prašau. Tai aš ministrė jums pateiksiu, tai yra jūsų Žemės ministerijos dabar puslapį naujai talpinta prie archyvų. Tai tikrai labai prašyčiau, pažiūrėkit, ką jūsų viceministrai važiuodami namo Kaune veikia šitos verslo įmonėse, nes aš dar patikrinau, netgi santykių jie nėra deklaravę. Tai iš tikrųjų čia bus labai didelis skandalas, nes 230 milijonų būtent padidėjo šitom 4 įmonėm. Gerai. Nemačiau. Kas nežinau. Nežinau. Investicijos per investicijos, ten tos investicijos paskui ne aš nežinau, bet mes paskui pristatysime, investicijos, čia aš nežinau. A ką vice, ne, aš jų nekontroliuoju, man paukšto kaip tyrų vyrų. A kas jie tokie? A kas viceministrai, kas jie tokie? Aš nežinau. Čia tie, kur Ispanijoje dirba? Taip, čia dirba gerai, dirba kompetentingai, čia tik tai tokie durniai kaip tu ir aš, mes galime kelti klausimą. Binto kūrai ir atstogarai. Jo, pas Navic tai ten iš viso visi profai, bet kas ta nematoma ranka, kuri sudėlioja tos pinigus iš vienos eilutės į kitą, kur atima reiškia už iš paramos ekonominės veiklos pradžiai. Nereikia konservatoriam smulkaus verslo. Nereikia. Tai jūgi visi stambus verslininkai, Arnai. Ir čia 230 milijonų. Žinai, kas man atrodo, Gintarai? Mes kaip čiukčiai. Ne. Mes ne čiukčiai, Gintarai. Mes dabaisiau. Mes durnių tauta, mes laimingi visi. Mus valdo Pišas ir Armūnaitė. Ar 2 milijardai, Gintarai, ar 100 milijonų. Tai nėra pinigai,
keičiantys gyvenimą. Žinai, aš to pasakysiu, kadangi mes vis tiek esame pusvarčiai, klausyk, dabar nusiminėk tą mikrofoną, gana čia viskas, einam biškį po to, po stalo, einam, mes biškį čia mumai pasidalėjim, žyvėtų, tiek čia, sakau tau. Gintarui, Lemonui, Danieliui, Danieliui, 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 Lemonui, Danieliui,